Tai užkietėję viduriai, tai jas paleidžia, tai vidurius pučia, tai norisi raugėti, kartais atsiranda refliuksas, kartais skauda pilvą, kartais skauda galvą. O jeigu kur išvažiuoju, tai galiu nors ir 10 dienų būti išvažiavusi, aš viską parsivežu atgal. Kągi daryti? Tai labai padeda skaidulos. Bet dabar suradau topinį produktą, kuris ir tvarko žarnyną, ir mūsų bakteriją sutvarko, tai ląstelių maistas. O mūsų žarnyne yra net iki 5 kg gerųjų bakterijų. Tiksliau visokių bakterijų, bet turėtų būti sveikam žarnyne 80% gerųjų bakterijų ir 20% tų, kurios patologinės yra. Nes mes visi savo organizme turim visokių virusų ir bakterijų. Tai ir herpes, tai ir galų gale ir vėžinės ląstelės. Mes jas turime, tik neaišku, kada jos pabus. Ir jeigu mūsų gerosios bakterijos bus stiprios, tai jos ir neleis jom pabusti. Taigi, jeigu nori sužinoti apie produktą daugiau, rašyk man žinutę noriu, pasek mane socialiniuose tinkluose